Neužmirškit, kad čia laikinai tik tai. Šiuo momentu ir dabar. Paskui gal pasikeis viskas vėl į tokią pačią pusę. Bet pirmą pergalį jau yra. Noriu pasakyti taip, ar sustabdyta ar nesustabdyta. Mūsų turi, nes dar yra apskundimas. Mūsų čia turi tik daugėt. Tik daugėt ir rodyt, kad mes nesame vienų tauta. Ir tegul pabando neskundžiamą nutartį. Tegul tik pabando, kuri bus kita nutartis, kuri bus neskundžiama. Tegul pabando padaryti tų velnių pusį. Tada jie pamatys, kas yra lietuviai. Tikrai lietuviai. Nesitraukiam iš jo iki pat galo. Jeigu reikia mėnesis būti, lauksim. Ir iki naujų metų lauksim. Kad iš jų pasėdavėm iki tos. Iki kito pavasario. Šitą kalbą jo nesiderina su... Ne, matai, pasimeldė ir du. Gali būti klaidinga informacija, kad va, jis išklysins per tą pusę valandos, ar gali čia subėgti, jis gali laukia. Gali būti būdėti viskas. Jie gali iki 20 valandos. Ne, jie gali būti netoli reksuoti, supranti, tik paskelbė, čia pasakys savai. Tik laukia momentu. O mes pasimetę, tai viskas. Nesitraukiam, nesitraukiam. Ne, per žingsnį. Ne, tai visada psichologinės akryšės. Jeigu kautynės. Galės. Telefonu šnekėjo Tadas, davė tiesiog išgirsti iš kažkokio patikimo jam šaltinio. Tai kol kas, žinokit, nežinom, kas tas šaltinis. Sakau, aš irgi.